Diskusija mūsų studijoje, prie mūsų prisijungė Jakovas Lapidas, saugumo analitikas ir laidos Lapido vertinimas vedėjas, bei Amiras Orenas, gynybos ir vyriausybės komentatorius. Abu jūs mano seniai pamėgti svečiai studijoje. Amirai, noriu trumpam paliesti Izraelio aspektą. Žinau, kad yra didelių geopolitinių dalykų, galime kalbėti apie JAV, galime kalbėti apie Iraną, bet čia yra tam tikra bendra izraeliečių reakcija. Manau, kad šiuo momentu tai nėra abejingumas, bet labiau ne. Niekas tikrai nenori grįžti prie karo, izoliacijos situacijos, įtemptos realybės, kai viskas vėl užsidaro. Bet aš tikiu, kad šalis vis dar supranta neišvengiamumą ar tam tikrą būtinybę susidūrimo. Jei galėtumėte tai apibūdinti, žinote, kaip stipriai Izraelis nori pamatyti kažkokį aiškų rezultatą, bet kartu nenori karo. Kai sakote Izraelis, turite omenyje Netanyahu. Galbūt. Kurie iš tikrųjų nėra tas pats dalykas. Žinai, leisk nuvesti tave į kitą Izraelio kampelį, apie kurį nebūtum pagalvojęs. Teismo rūmai Tel Avive, kur teisiamas Netanyahu. Keletą dienų iš eilės jis eina į teisėjų kabinetus ir kužda jiems kažkokią paslaptį į ausį, o jie jį paleidžia likusiai dienos daliai. Tai vyksta nuolat, taip, tai vyksta reguliariai. Ką jūs iš šio liudijimo suprantate? Kodėl taip yra? Todėl, kad jei kiltų karas ir būtų sudaryta tyrimo komisija, jis galėtų pasakyti, na, aš norėjau pasiruošti, bet teisėjai privertė mane likti teisme. Jie yra atsakingi, taigi tai reiškia, kad tai rimta. Žmonės ruošiasi nenumatytiems atvejams, galimam įvykiui, nors ir žino, kad visa tai yra Trumpo užgaidos. Dabar grįžkime į šių metų sausio 14, prieš 4 mėnesius. Visi žinojo, arba manė, kad žino, jog maždaug vidurnaktį prasidės karas. Ir štai Trumpas nusprendė atidėti, dabar tai labiau primena Groucho Marx. Aš turiu terminą, jei tau jis nepatinka, turiu tau kitą terminą. Ir Maikas Wagenheimas pasakė, jog Iranai turi nuspręsti, ar jie bendradarbiaus. Jie jau nusprendė. Bet kai jūs, amerikiečiai, norite žaisti beisbolą, mes norime žaisti krepšinį. Kai jūs norite žaisti futbolą, mes žaisime softbolą. Taigi net ir kamuolys nėra tas pats. Žiūrėk, atrodo ir manau, kad tu teisus dėl to, bet kokios rimtos diskusijos apie tikrasias problemas, tarkime apie branduolinę programą, Jakovai, manau neišvengiamai vestų prie kelių mėnesių trukmės derybų proceso, geriausiu atveju. Daugelis dabar ginčijasi ir rimti, užsienio politikos ekspertai teigia, kad prezidentas galbūt tiesiog ieško galimybės sudaryti susitarimą dėl Ormuzo sąsiaurio, dėl blokados, o visas šias rimtas problemas palikti vėlesniam laikui. Jis galėtų pagristai pasakyti, žiūrėkite, aš smogiau branduoliniai programai ir stebėsiu ją ir vėl tai padarysiu, jei jie imsis kokių nors veiksmų. Ar manote, kad yra kažkoks mažesnis paketas, kurį būtų galima pasiūlyti ar pristatyti? Žiūrėkite, vėlgi, Iranas reikalauja reparacijų, jie reikalauja, kad Hezbollah išliktų nepažeista, jie reikalauja visiško JAV pasitraukimo. Tai vadinama vienašališkų karo veiksmų nutraukimu, kai jie patys neatsisako karo veiksmų, bet nori, kad JAV ir Izraelis tai padarytų. Atrodo, kad šie klausimai dar toli gražu nėra arti susitarimo. Ko galime tikėtis artimiausiu metu? Manau, kad jie dabar bando dėrėtis dėl tam tikro pagrindinio susitarimo, kuris apimtų tik pagrindinės gaires, bet nesileistų į detalės, panašiai kaip Gazos susitarimo metmenys. Bet manau, kad nėra jokios tikimybės, jog Trumpas pritartų net jokiems pirminiams metmenims, jei juose nebūtų aptariami pagrindiniai klausimai. Branduolinė programa yra pagrindinis dalykas - Ormuzo sąsiauris. Mes nežinome apie balistinius ginklus, mes nežinome apie Irano paramą terorizmui. Bet nemanau, kad Trumpas net sekundę svarstytų galimybę pritarti metmenims, kuriuose būtų kalbama tik apie Ormuzo sąsiaurį. Tai akivaizdžiai būtų visiška jo nesėkmė. Ir jis aiškiai pasakė, kad visiškai nenori tam pritarti. Dabar manau, kad ir patys iraniečiai nėra tikri, ką daryti, nes jie pateikė diplomatinės iniciatyvas, o paskui jas atšaukė. Akivaizdu, kad jie išgyvena vidinį konfliktą. Jie susiduria su griežta jūrų blokada, kuri jiems kasdien kainuoja $400–500 milijonų. Jų ekonomika jau prieš šį karą buvo visiška katastrofa. Dabar tai dar didesnė katastrofa. Jie prarado 40% savo prieškarinio BVP. Jie negali mokėti atlyginimus savo apgultiems žmonėms. Tad mintis, kad iraniečiai tiesiog ramiai sėdi ir viską valdo, manau, yra atitrūkusi nuo realybės. Nemanau, kad jie aiškiai žino, ką nori daryti, bet akivaizdu, kad jie turi raudonas linijas, kurių jų manimų neperžengs net rizikuodami kitų karų.
Tai aišku, ar yra kokia nors pilkoji zona? Nežinome, Deividai. Žinai, vis dar skendime migloje, nes to nevadiname karu. Mes esame tarpinėje zonoje. Bet manau, kad Trumpas tarsi pats save įspraudžia į kampą, sakydamas, arba pasiekime susitarimą, arba grįžtame prie karo. Nes jei jis taip sako, jis iš esmės pašalina dar vieną galimybę nuo stalo, kas mano manimu yra šiek tiek apmaudu. Tai tęsti blokadą. Manau, tęsti blokadą be karo atnaujinimo nėra blogas pasirinkimas. Tai daro didelį spaudimą Irano režimui, jų ekonomikai ir IRGC. Taigi atrodo, kad jis iš esmės atsisako šios galimybės, kai sako iki sekmadienio ar šeštadienio, nesvarbu, kokį terminą jis mini. Sunku suprasti. Taip, aš čia. Turime nepamiršti savo pačių ribotumų. Mes tik apžvelgiame arba interpretuojame tai, ką žinome, ką manome žinantis. Kas žino, kas vyksta po paviršių, giliau po paviršių. Galbūt jie kaip tik dabar ruošia operaciją prisodrintam uranui išgabenti, todėl jis ir atideda terminą. Šie kartais klaidinantis vieši pareiškimai arba bent jau provokuojantis vieši pareiškimai buvo būdingi šiam karui nuo pat pradžių iš prezidento pusės. Taip? Tai tiesa. Taip pat Persijos įlankos šalių lyderių įtaka yra daug didesnė nei Netanyahus. Dabar Netanyahus laiko pirštą ant amerikiečių gaiduko, bet jie laiko ranką ant saugiklio. Ir kartu su tuo